Tai yra pilna įkvepianti istorija apie moterį, kuris sunkiomis aplinkybėmis nepasidavė ir savo pastangomis susikūrė naują gyvenimą. Jos vyras mirė tada, kai jų dukrai buvo vos 3 metai. Per vieną akimirką ji liko viena su mažu vaiku ir didžiulė atsakomybė. Namuose nebuvo jokio maitintojo. Ji pati pasakoja, kad negalėjo eiti dirbti samdomo darbo, nes neturėjo kam palikti mažos dukters. Ši mintis ją nuolat slėgė. Vienintelė atrama buvo šiek tiek vyro paliktų santaupų, kurias ji norėjo panaudoti labai apgalvotai. Surinkusi drąsą, ji išsinuomojo nedidelę patalpą ir atidarė kavos barą. Ji tikėjo, kad šis verslas leis jai išsilaikyti ir pasirūpinti vaiku. Tačiau realybė buvo skaudi. Per 3 mėnesius kavinė nesugebėjo uždirbti net nuomos mokesčiui padengti. Kiekvieną mėnesį ji nuomą mokėjo iš savo kišenės. Galiausiai ji priėmė sunkų, bet reikalingą sprendimą – uždarė kavinę. Nors širdyje buvo skaudu, ji žinojo, kad pasiduoti negali, nes gyvenimas tęsiasi. Ieškodama kitos išeities, ji pagalvoja apie nedidelį maisto vežimėlį. Tačiau iš karto kilo abejonės. Kasdien stumti jį į turgų ir grąžinti atgal atrodė per sunku. Ji bijojo dar vienos nesėkmės ir to, kad jos jėgos gali išsekti. Vieną dieną, grįždama iš miesto, ji pastebėjo prie namų stovinčią seną apleistą furgoną. Atrodė, kad jis jau seniai nejudintas. Šis vaizdas jos mintise uždegė naują viltį. Grįžusi namo, ji nusprendė surasti furgono savininką. Kitą dieną ji pasiteiravo kaimynų ir sužinojo, kur jis gyvena. Pabeldusi į duris, ji paklausė vyro, ar šis furgonas parduodamas. Jis atsakė, kad taip, tačiau perspėjo, jog transporto priemonė nevažiuoja. Moteris atvirai papasakojo apie savo padėtį ir pasiūlė susitarimą. Jei jis leistų furgoną įsigyti išsimokėtinai, ji nuveš jį pas meistrą ir jei šis patvirtins, kad furgonas gali nuvažiuoti bent iš namų į turgų ir atgal, ji jį paims, o sumokės po 5 mėnesių. Išgirdęs jos istoriją, savininkas sutiko. Kitą dieną jie atvyko su meistru. Šis apžiūrėjo furgoną, išklausė moters gyvenimo istorijos ir jos pastangas išgyventi. Meistro širdis suminkštėjo. Jis pažadėjo sutaisyti transporto priemonę ir iš tiesų tai padarė už labai nedidelę kainą. Kai sutaisytas furgonas grįžo namo savo eigą, moteris pirmą kartą po ilgo laiko nuoširdžiai nusišypsojo. Ji vėl turėjo viltį. Tuomet atėjo laikas nuspręsti, kokį verslą pradėti. Visą naktį ji praleido tyrinėdama įvairias idėjas YouTube ir Google. Galiausiai ji pasirinko paprastą, bet paklausų maistą – bulvytės ir keptą vištieną. Ji sudarė aiškų planą – 1 savaitę stovėti vienoje gatvėje, o jei nepasiseks, persikelti į kitą, judresnę vietą. Ten, kur pajus bent menką potencialą, ji liks visam laikui. Ir iš tiesų, jau per 1 savaitę jis suprato, kad rado tinkamą vietą. Žmonės pradėjo pirkti, grįžti dar kartą, girti jos maistą. Verslas pradėjo augti. Šiandien jis sako, kad jei tada būtų pasidavusi, nebūtų pasiekusi nieko. Ši istorija įrodo, kad net sunkiausiais gyvenimo momentais ryžtas, kantrybė ir sąžiningas darbas gali atverti kelią į sėkmę.